Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Alfa Taškas. Taškas ir žurnalistas Rimvydas Paleckis. Iš šiandien studijoje Mindaugas Puidokas. Sveiki. Labai diena. Seimo narys, mišrios grupės, mišrios frakcijos Seime narys, taip pat buvęs Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos, tiek frakcijos, tiek partijos narys ir buvęs kandidatas į prezidentus, kaip tik šiandien 100 dienų Gitanui Nausėdai. Ne šiandien, šiandien 15 dienas, 100 bus sekmadienį. Bet jis išvyksta, dėl to padarė šiandien konferenciją. Mindaugai, jeigu taip trumpai ir iš esmės, ką jūs įvertinot jo šimtadienyje, taip jeigu išskirti kažkokį vieną pagrindinį žingsnį, ir ko pasigedote irgi taip vienu sakiniu? Vienu sakiniu, tai turbūt labai aktyvus prezidento įsitraukimas tiek į vidaus, tiek į užsienio politiką. Tikrai tas aktyvumas labai aiškiai pastebimas. Labai, ko gero, svarbu, kad ta gerovės valstybės ir visų politinių jėgų sutelkimo, sprendžiant problemas iš prezidentūros, būtent intonacija ateina ir, ko gero, daugelis politinių jėgų ėmė ją girdėti. Tai, ko gero, klausimas tas, kaip pavyks realizuoti. Gerovės valstybės žodžių darinys buvo jūsų vyriausybės programo 16 metais įrašytas toks žodis. Gal net jūs dalyvavote irgi rašant tą programą. Tai buvo įrašyta, bet aš vėlgi... Kažkaip pasimetė. Pasikartosiu, kol Nausėda to vėl nepakėlė. Kaip bus realizuota. Tai vat, iš tikrųjų buvo labai daug gerų dalykų 16 metų programoje, bet daug iš jų pasiklydo. Neikim į programą dabar, kai Nausėdos grįžtam. Tai tą pasakėt, kad aktyvus, kad užsienio vidaus, o kas, ko pritrūko? Ką jūs kitai būtumėt daręs, pavyzdžiui, jeigu būtumėt išrinktas? Kad galbūt pritrūko to tokio griežtumo, kai buvo skiriami tiek nauji ministrai, tiek, sakykime, ypatingai tie ministrai, kurios buvo įvertinęs kaip keliančius daugiausiai abejonių. Tai, sakykime, ypatingai, vat, paminėčiau, ko gero, vienintelis, vat, toks, ko gero, gal rimčiausias priekaištas, tai yra tai, kad liko ministras socialinės apsaugos ir darbo, Linas Kukuraitis, kuriam iš tikrųjų tiek aš, tiek gerbiamas prezidentas turėjo daugiausiai kritikos dar prieš tapdamas prezidentu. Jūs po to, kai, ir jau po tapimo. Po to, kai dalyvavote prezidento rinkimuose, po to, kai po pirmo turo pasitraukėte ir kai jau Nausėda buvo išrinktas, buvo susitikę tam tokiam formate, pavyzdžiui, buvę kandidatai susitinka su prezidentu? Ne, tokiam formate nebuvo. Keliose neformaliuose susitikimuose teko bendrauti trumpai, bet, sakykim, taip detaliai aptarinėt problemas, vadinkim, po rinkimų ir po inauguracijos po rinkimų tai teko, bet po inauguracijos tikrai taip detaliai su visais kandidatais, bet mano žiniom, susitikti nebuvo. Jūs akcentuojate vieną ministrą, šiandien Nausėda mini labiau kitą ministrą, tai yra Palionį, dėl tų įdarbinimų, sakykime, tokių keistų švelniai tariant. Kaip jums atrodo, prezidentas pakankamai ryštingas šiuo klausimu, ar galėtų būti ryštingesnis? Na, žinot, vėl... Jūs, pavyzdžiui, kaip būtumėte elgesis? Šioj vietoj, ko gero, esmė žmonėms ir valstybė yra, kad ministras atliktų gerai savo darbą. Tai šiai dienai aš tikrai matau iš pono Palionio norą spręsti įsisinėjimasios problemas nacionalinės žemėtvarkos tarnyboje, maisto ir veterinarijos tarnyboje, kuriuose matom, na, tiesiog milžiniškas problemas, kad žmonės ištisais, na, dešimtmečiais nesugeba atsiimti žemės. Nacionalinės žemėtvarkos tarnyba skundžia kiekvieną laimėtą žmogaus teismo sprendimą, tada nukeliauja viskas į aukštesnę instanciją ir, kaip žinom, ne kiekvienas turi pinigų, kad apgintų savo teises toje aukštesnėje instancijoje. Tai aš matau, kad tai yra tiesiog sisteminė problema Lietuvoje. Jūs matot, kad ministras dirba ir gerai. Ar? Aš matau, kad jisai tikrai, na, turi intenciją tos dalykus keisti. Aš šiuo atveju lyginu su buvusiu ministru Giedrium Surpliu, su kurio taip pat buvom nesikė vat, tais klausimais susitikę ir dėja, na, padaryta nebuvo visiškai jokių ryštingų žingsnių, kad tie dalykai iš esmės keistųsi. Tai esu, manau, kad tai yra svarbu. Kalbant apie Kukuraitį, vėlgi, reiškia, dėl ko aš pasakiau tą pavyzdį, kad jeigu vertinant darbais, tai iš tikrųjų socialinės apsaugos ir darbo ministerijos kuruojamas rytis susidūrė su aibe problemų ir, sakykime, tie sprendimai ryškiai vėluoja ir šito išdavoje kenčia valstybė ir žmonės, ir šeimos kenčia. Tai šitoje vietoje, aš manau, yra nesulyginami dalykai. Aš manau, kad pono Palionio, tai taip buvo būtent problema tai, kad iš tiesų ta politinė partija, kuri jį
delegavo per koalicinę sutartį į vyriausybę, iš tikrųjų darė spaudimą priimti vieną ar kitą žmogų, kuris buvo iš jų politinės partijos. Bet jisgi nepriiminėjo jų ten departamento direktoriaus pareigomis, priiminėjo tą, ką leidžia mūsų valstybės įstatymai politinio pasitikėjimo pareigūnais. Tai aš manau, kad šitoje vietoje ko gero didesnė problema, na, kad jam sunku buvo atlaikyti tą politinį spaudimą iš kolegų. Ką jūs būtumėt daręs kitaip, ką kad darė Nausėda per tos 100 dienų? Aš esu giliai, jūs kandidatavote. Aš esu giliai įsitikinęs, kad tas panašumas, kuris siejo gerbiamą Nausėdą ir mane, tai yra tai, kad na, mes, kai ėjome jau į rinkimus, mes neatstovavome jokiai politiniai jėgai. Yra ir privalumas, nes tada žmonės palaiko tą kandidatą. Tas valstiečių žalių taip, aš suprantu, buvo. Aš suprantu, bet sakykime, jo atveju vėlgi, reiškias, jokios politinės jėgos užnugaryje nebuvo. Tai yra privalumas, kol tu sieki laimėti rinkimus. Bet kada reikia realizuoti realius darbus, jau tapus prezidentu, tai yra ir trūkumas, nes politinį palaikymą Seime reikia kažkaip tai užsitikrinti. Kaip jūs jaučiat, jis turi politinį palaikymą Seime? Arba į kurią partiją jis labiausiai šiuo metu remiasi, kaip jums atrodo iš vidaus? Na, džiugina visų pirma tai, kad bet kokiu atveju yra ieškoma sprendimų dialogo būdu. Jeigu prieš tai buvo sprendimai priimami taip labai, na, sakykime, ultimatyviai iš prezidentūros, kada prezidentė buvo Dalia Grybauskaitė, na, ta visa melodija buvo labai tokia griežta, tai šiuo atveju tikrai yra dialogas ir daug daugiau demokratiškumo. Tai tikrai džiugina, kad yra nebijoma, vadinkim, na, pripažinti, kad yra padaryta kažkokia tai klaida ir ją taisyti, vat, pavyzdžiui, dėl CO2 laidojimo žemės gelmėse, jeigu pradžioje, kaip skaitėte žiniasklaidoje, buvo prezidento patarėjo Neverovičiaus tarsi ir teigiama nuomonė šituo atveju, bet vėliau prezidentūra išanalizavo, įsigilino ir suprato, kad tai iš tikrųjų būtų pavojinga, žalinga eksperimentuoti su mūsų gelmėmis, jas užteršti ir tokiu būdu turėti problemas Lietuvai su mūsų vandens netekti kažkokio investuotojo. Tai aš manau, kad bet matot, bet tai tu investuotoją pritraukti tikrai nori, visi nori, kad investuotojų būtų, bet jeigu Lietuva ir Danija iš visų Europos Sąjungos šalių turi didžiausius švaraus gėlo vandens požeminius išteklius ir mes rizikuojame juos prarasti, o krizės atveju visoms valstybėms būtent iš tų požeminių šaltinių ir reikėtų gauti tuos išteklius. Tai aš manau, kad tikrai na, ne mes turime tos eksperimentus atlikti, o visai kitos šalys. Kaip jums atrodo, kam jis simpatizuoja labiau, kuriai politiniai jėgai? Gal turit savo kažkokį įspūdį iš na, tų pirmas, pirmas įspūdis, kad iš tikrųjų siekiama laikytis tokios tos neutralios pozicijos, bet be abejonės šaltukas tam tikras be abejonės yra konservatorių atžvilgių dėl to, kad iš tiesų ta antro turo agresyvi tiek Ingridos Šimonytės, tiek viso konservatorių elito rinkiminė kampanija nukreipta puolant prezidentą Gitaną Nausėdą, tuo metu dar kaip kandidatą, vis tik tai na, leido suprasti, kad ta politinė jėga nėra ta, kuri yra linkusi spręsti problemas dialogo būdu. Jūs tą jaučiate? Ar jūs labiau prisimenate rinkimų aš, kampanijos atmosferą? Aš manau, kad tas jaučiasi, tas kažkiek jaučiasi iš pačios jau laikysenos, nes jeigu visi labai aiškiai Seime užkulisiuose žinojame, kad ponia Grybauskaitė tai yra visų pirma konservatorių prezidentė ir taipogi na, liberalų sąjūdžio iki viso to, sakykime, bent jau atvirai rėmė skandalo. Ją per rinkimus, ir taip, bent jau padėjo jai laimėti. Ne tik rėmė, bet ir pati sąsaja, pats, sakykime, ryšys, bendravimo intensyvumas, derinimas, sakykime, įvairių projektų ir kitų dalykų būtent buvo vykdomas su jais, bet ne su, reiškia, kitomis frakcijomis ir politikais. Iš turbūt prezidentūra daugiausiai dirba su valdžios partijomis, ne? Su tais, kurie realiai gali prieš sprendimus. Iš tikrųjų, prezidentūrai komplimentas visų pirma ta prasme, kad dabar tikrai yra visai kitoks darbas su visais komitetais. Ne tik su tais, kur privaloma būti, kaip, pavyzdžiui, ten užsienio reikalų ar Europos reikalų, kuriuo aš apie jau buvau narys, ne? Ir šioje vietoje Dalios Grybauskaitės atveju dalyvaudavo patarėjai visą laiką aktyviai tik tai šiuose komitetuose. Kitose to aktyvumo būdavo žymiai mažiau ir noro eiti į diskusiją su Seimo nariais tuose komitetuose vėlgi būdavo mažiau. Tiesiog būdavo pasakoma prezidentūros tokia pozicija, jūs už ar prieš. Tai šiuo atveju tikrai yra diskutuojama ir ieškoma sprendimų. Dabar šiek tiek apie jūs. Jūs buvot pakeliu jau vieną koją, buvot įžengęs į Lietuvos gerovės frakciją, kuri jau įsikūrusi dabar. Tačiau to vieno žingsnio ir pritrūko žengti. Tai drįščiau paprieštarauti. Aš svarščiau, buvot minimas tikrai. Taip, mane minėjo, nes mane kvietė. Nebuvo atsisakęs, ar ne? Ne, aš galiu patvirtinti, kad mane tikrai kvietė.
Ir padėjo apsispręsti, galutinį apsisprendęs, nes aš nebuvau apsisprendęs, vat vienintelis tas frakcijos galimas narys, kuris nebuvo davęs atsakymo, tai buvau aš. Ir iš tiesų vat šitoje vietoje Vytautas Kamblevičius buvo labai sąžiningas bendraudamas su žiniasklaida, nes jis mano pavardės tarp tų, kurie buvo davę atsakymą, neminėjo. Ir aš iš tiesų svarščiau, galvojau, ir pono Karbauskio pozicija dėl galimo mano buvimo, ne politinėje jėgoje, bet pačioj frakcijoje, iš tikrųjų padėjo galutinį sprendimą priimti, nedvejojant. Na, žinot, Seimo užkulisiuose buvo labai viskas aiškiai įvardinta, kad jeigu... Jūs supratot, ar jums ne, pasakyti? Žinojau, taip. Kas jums pasakė? Nu, kolegos Seimo nariai, tikrai ne vienas pasakė. Ar jis pasakė. Pats jums pasakė? Ne, jis pats su manim nebendrauja. Tai, per ką jis tą perdavė? Tai, ne, nu, tai jisai perdavė kolegoms būsimos tai galėjo būti ir blefas, frakcijos nariams. Ne, nebuvo blefas. Buvo pasakyta labai aiškiai, kad jeigu bus šioje frakcijoje puidokas, tai bendradarbiavimo iš valdančios daugumos pusės su šia frakcija nebus jokio. Ir ką jie darytų be daugumos? Reikia klausti pono Karbauskio. Jūs galėjot tą klausimą Mindaugai kelt, jūs galėjot kalbėti su Kamblevičiu ir sakyti, žiūrėkit, kuo didesnė frakcija, tuo didesnė įtaka. Ne, tai čia būtų vienas narys. Taip, Rimvydai, jūs teisus, bet čia būtų tuo atveju, jeigu aš pats būčiau veržęsis į tą frakciją. O dabar šiuo atveju su manim susitiko ir ponas Kamblevičius, ir kiti keli būsimos frakcijos nariai. Ir jie kvietė frakcijoje, negu dabar mišrioje. Ne, nu, jie kvietė mane prisijungti. Jie matė, kad galbūt, reiškiasi, jiems tas būtų gerai, kad turėt žmogų, kuris gali komunikuoti, vadinkim, su žiniasklaida. Galų gale skaičiai, ne balsai. Pateikti, reiškia, vadinkim, įvairias jų pozicijas. Frakcijos svoris stipresnis. Bet būrent tą frakciją įvyko daug dalykų ir jinai iš kokių 15 žmonių frakcija, jinai virto tik tokia, na, minimale. Ta, buvo 15 žmonių pradžioj, kaip realus skaičius. Taip, taip buvo galimybė tai, turėti rimtą frakciją. Tai būtų antrą pagal dydį, neskaitant konservatorių. Ne, ne, nu, vadinkim, galbūt jinai, sakykim, pakankamo dydžio, kad turėtų tikrai sąlyginai stiprų svorį koalicijoje, jeigu jinai būtų buvus koalicijoje. Ar tai gali būti, kad tie asmeniškumai lėmė tarp jūsų ir Karbauskio, kad tiesiog jūs pats, reiškia, atsitraukėte kažkurio? Ne, asmeniškumai nelėmė, lėmė tai, kad aš nenorėjau būti politinėme darinyje, kuris, vadinkim, na, yra įtrauktamas į visus politinius konfliktus. Tai, manėte, tai šioje vietoje aš mačiau, kad... Kol dar manėte, kad ta frakcija bus opozicijoje? Ne, aš nemaniau, kad jinai bus opozicijoje, bet aš maniau, kad atsižvelgiant į premjero Sauliaus Skvernelio norą turėti stabilią daugumą, šioje vietoje ambicijų frakcijos valdančiosios seniūnas ponas Karbauskis nerodys. Bet įvyko priešingai, reiškia, premjero noras buvo antrailis dalykas. Jūs su premjeru jam kalbėjot? Su premjeru nuolat palaikė ir frakcijos kolegos, ir aš bendravau, reiškia, taip, tikrai bendravom, ir jo noras buvo neprisirišti prie asmenybių ar asmeniškumų, bet tiesiog turėti stabilią daugumą ir turėti tuos frakcijos narius, na, kurie nori ir gali dirbti ir palaikyti vyriausybę. Tai jūs likote mišrioje grupėje ir dabar balsuojate laisvai turbūt, ar ne? Be abejo, pagal tai, kaip visada jau... balsuodavau laisvai. Nu, gerai, gal bet yra tam tikri frakcijos, yra tam tikri frakcijos nutarimai, kai reikia balsuoti. Taip, tikrai taip. Dabar kaip jūs balsuosite ketvirtadienį dėl Pranckiečio? Tai šioje vietoje iš tikrųjų yra didelė dilema kiekvienam Seimo nariui, nes iš vienos pusės mes matom, na, tokią labai keistą situaciją. Mes turim tarsi, na, įtvirtintą tradiciją, kad valdančios daugumos lyderis, kai yra laimami rinkimai, tampa Seimo pirmininku. Bet jūs ją ir sugriovėte. Bet ponas Karbauskis... Jūs tuo metu dar buvo toj frakcijoje, kuris sugriovė. Tai aš pat ir bandau papasakot, kad ponas Karbauskis, nepaisant mano raginimų ir siūlymų, kad jis turėtų tapti Seimo pirmininku. Jūs tada raginot prieš 3 metus. Taip, aš galvojau, kad jisai turėtų prisijimti, na, didesnį politinį svorį ir atsakomybę po laimėtos pergalės ir kad tai būtų gerai jūs mums kaip politinė jėga. Jūs taikėte tą elementarią politinę, politologinę logiką. Taip, ne, aš politologas buvau iki pat Seimo rinkimų ir tos kompetencijos niekur nedingsta. Tai aš maniau, kad sakė, kaip jis jums, vat, labai įdomu išgirsti, kaip jis motyvavo, kodėl jisai... Jis motyvavo, kad tikrai to nereikia ir kad iš tikrųjų, vat, matom pavyzdžius, kad to tam būtinybės nėra, kad va štai Lenkijoje ponas Kačinskis... Jis ėmė tą lenkišką pavyzdį. Taip, ponas Kačinskis nėra, reiškia, spikeris ar, sakykim, vyriausybės vadovas, bet tas jam netrukdo būti įtakingiausių politikų Lenkijoje. Na, tai buvo jo apsisprendimas, aš per kelis kartus pasiūliau, jisai priėmė kitokį sprendimą, bet mano nuomone, tai yra tokia vis tik tai daugiau išimtis iš taisyklės tokia praktika. Tai, ir vis tik geriau, kad taip nebūtų. Turbūt jinai nepastvirtino, ne, kaip rodo įvykiai. Taip. Beveik nieks nebejoja. Bet Viktoras Pranckietis, Bronius Matelis, kalba apie kažkokią baimę.
kad Karbauskis kažko bijo, nes jeigu būtų apsuptas apsauginių, kažko jis negalėtų veikti, nes jis būtų nuolatos stebimas ir dėl to jisai atsisakė to posto. Kiek tame yra tiesos? Kas jums yra žinoma to klausimu? Vėlgi, tai sunku interpretuoti tokius jautrius dalykus, bet akivaizdu, kad jis nori turėti pakankamai didelę erdvę, kaip na, turtingas verslininkas, vadinkim, vienas iš turtingiausių Lietuvos žmonių, kad turėtų daug laisvo laiko. Būdamas Seimo pirmininku, tu to laisvo laiko beveik visiškai neturi, iš tikrųjų, nes tie renginiai ir formalūs įsipareigojimai. Jis dirbdamas Seime toliau rūpinasi verslo reikalais savo, ar ne? Ne, aš turiu omeny, kad jisai turi, na, vadinkim, vis tiek daug reiškiasi tų, sakykim, užsiėmimų ir tai, kad na, nuo to verslo tu nusišalini formaliai, nereiškia, kad tavo verslas na visi suprantam, taip, kad na kad tau milijardinis verslas visiškai nerūpi. Tai vis tiek tu esi kažkiek tenai, tau reikia ir tais dalykais rūpintis ir kuruoti. Ir jeigu tu būtum na, pilnam užimtume kaip politikas, Seimo narys, tai natūralu, kad tas kitas frontas, tas verslo frontas liktų visiškai apleistas. Tai jūs manot, apleistas. Kad čia ta baimė, apie kurią kalba aš galvočiau, aš spėčiau, vadinkim, kad galėtų būti tai. Ar kažkokio asmeninio gyvenimo baimė? Na, man atrodo, žymiai racionalesnis paaiškinimas, kad tai yra tikrai didžiulis verslas ir jeigu tu jam vadovavai visą laiką, vėliau jį palikti visiškai na, nekontroliuojama, tai yra sudėtinga. Ir dabar jo sprendimas vis tik eiti į vadovybę, galbūt ne į Seimo pirmininkus, bet į vadovybę. Kažkuria prasme, tai jūs pagal jūsų logiką, kurią jūs dabar išdėstėte, tai jis pasiruošia saukoti kažką. Na, žinot, jis yra šaškių meistras, taip, tai vėlgi aš galvočiau, kad tai tikriausiai yra tam tikras apgaulingas manevras, tai jūs, ko gero, na, jūs girdėjot vėlgi pasisakymus tiek ponios Širinskienės, tiek kitų mano buvusių kolegų frakcijoje, net ir pačio pono Karbauskio, kad na, jisai niekur nepatvirtino, kad jis kur nors eis. Jisai sakė, kad yra ketinimas eiti, bet neaišku, į kurią poziciją, ar į Seimo pirmininko, ar vicepirmininko, o galbūt paskui bus nutarta, kad ir nėra einama niekur, nes pagrindinis, ko gero, siekis šiai dienai yra padaryti viską, kad pono Pranckiečio na, vadinkim, pašalinimas iš Seimo pirmininko pareigų pavyktų, nes visos pastangos yra metamos tam tikslui. Grįžtų prie užduoto klausimo, jūs jį taip ir neatsakėte, kaip jūs balsuosite, kiek įmanoma konkrečiau atsakykit? Na, žinot, aš svarčiau tarp dviejų variantų. Reiškia, tai yra kadangi, tik du variantai. Kadangi, nu, susilaikyti. Tai yra trys variantai, kaip sakyt, galima nebalsuoti. Ne, tai, vadinkim, tai kur jūs lėstate? Tai vienas variantas, ko gero, reiškia, kad reiškia, nei viena, nei kita pusė, reiškia, kaip aš sakau, nekaltintų, tai tas neutralitetas, ko gero, kartais yra na, tokiam keistam kare, kada abidvi yra, abudu sprendimai yra tam tikra blogybė. Na, aš sutinku, kad ponas Pranckietis kaip Seimo pirmininkas tikrai yra geras, aktyvus Seimo pirmininkas, bet nu, problema tam tikra vis tiek, kai man kaip bent iš politologijos atėjusiam žmogui, kad na, kaip tu gali būti Seimo pirmininku, jeigu valančioji dauguma tavęs nepalaiko. Nu, tam tikra dilema tai yra. Tai jūsų profesionalumas verstų jūs balsuoti prieš Pranckietį. Tai tarsi profesionalumas, taip, bet žmogiškasis, srityje, žmogiškasis faktorius. Logika galų galia sveikas protas, aš taip, suprantu, kad jis ten linksta. Logika taip, bet žmogiškasis faktorius, tai, kad iš tikrųjų tas, na, vadinkim, konfliktas tikrai yra labai žalingas ir negeras, ir aš suprantu Pranckietį, nes, na, pats virtau, reiškia, panašių tam tikrų, na, vėlgi, pono Karbauskio ambicijų ir polimo objektų. Čia jumise tai dar kovoja toks vietoje revanšo Karbauskiui. Ne, revanšas ne, bet aš manau, kad man šioje vietoje, kitai? Man tikrai gaila pono Pranckiečio dėl to, į kokią padėtį jisai papuolė ir atsidūrė. Jeigu, sakykime, na, aš du variantus svarstau, arba neiti balsuoti, arba balsuoti vis tik tai už tai, kad Pranckietis liktų savo poste, nes tikrai man, sakykime, žmogiškai, na, kaip žmogui, kuris buvo panašioje situacijoje, tikrai jo gaila ir galvoju, kad, na, tai yra labai bloga, vadinkim, tradicija, kada tos pačios politinės jėgos lyderiai kitokių asmeniškumų, konfliktų nueina ir tai yra tikrai labai prastas pavyzdys valstybei. Kaip Karbauskis su mišrė grupė dirba? Jis verbuoja ten balsų iki jūsų bangelės kokios nors? Tikiu, kad su jumis jis tiesiai galbūt ir nesikalbėjo, ne, tiesiogiai kaip nors jisai ten ieško paramos, nes ten 12 ar kiek ten balsų yra, ar ne? Tai yra
rimti balsai, kurie taip, gali taip, lemti. Taip, tas bendravimas vyksta. Seniau tas bendravimas, kol buvo nenutarta pona Žemaitaitį vėlgi ir šalinti iš Seimo vicepirmininko posto, tai buvo intensyviau dirbama su juo. Na ir visą laiką nuolatinis jo tas asmeninis ryšys yra pakankamai tamprus su kitų mišrios grupės narių, tai su Petru Gražuliu. Tai manau, kad per jį na, pakankamai frakcijos vadovybė ir nariams yra ištransliuojama, ką jis mano, kokio jisai norėtų kiek vieno ar kito balsą. Kiek jūsų žiniomis gali įstikėtis balsų? Su iš tų 12 mišrios grupės narių. Petras Gražulis, tarkim, ne, galim skaičiuoti, kad jisai turėtų palaikyti. Jeigu jisai Lietuvoje bus, nes turbūt nes jau nepalaikys, nes bus. Praranda postą, tikėtina, kad Žemaitaitis... Tikėtina taip, nes tikėtina jam, taip. Nu, paprastai gyvenimas yra iš paprastų dalykų susideda. Tai vienas balsas? Greičiausiai taip. Gražulio, jeigu jis iš vis Lietuvoje. Bent jau ne? Neišsivaizduoju, kas dar iš mišrios grupės galėtų balsuoti. O pačioj frakcijoje, jūsų žiniomis, aš tikrai... Neįtikinsit manęs, kad jūs nebendraujate su savo buvusios frakcijos kolegom. Tikrai bendraujate. Nuolat bendraujate. Su vienu. Kokios ten realiai pagal jūs žinoma, jums žinoma informacija, kiek ten gali būti žmonių, kurie nepalaikys atstatydinimo? Nes spekuliuojama, 10, 15, iš tikrųjų, 5. Iš tikrųjų, vėlgi, mano kolegos, su kuriais aš bendrauju, nemaža dalis susiduria su tokia pačia dilema, tam tikra moralinė dilema, kaip ir aš. Kad iš tikrųjų, jiems tas konfliktas labai nepatinka. Jie yra labai nusivylę ir nusiminę, kad iš vis tas konfliktas yra iškilęs iki tokio ažiotažo milžiniško lygmens. Ir iš tikrųjų jie balansuoja, ar taip balsuot, ar kitaip. Ir kiek tokių vietoje tokių pakankamai daug. Tikrai reiškiasi, manau, kad iš tų 50 kelių. Kad apie 20 tokių žmonių, kurie rimtai abejoja, tikrai yra, bet ko gero didžioji dauguma vis tik tai na, pasirinks vis tik tai tą formalią poziciją, tokią, kokios reikalauja ponas Karbauskis. Bet vis tik tai, bet vis tik tai dilema ir nepasitenkinimas, ta situacija tikrai yra labai didelis. Kas taps frakcijos seniūnų jūsų žiniom? Žinot, nežinau. Šioje vietoje tikrai reikėtų galvoti, kokį kompromisinį sprendimą suras, nes ko gero ponas Karbauskis norėtų, kad frakcijos seniūnė būtų ponia Širinskienė, bet jinai turi didžiulį krūvį. Jinai kaip, svarstoma tarp ne, kandidatų. Ne, jinai, jo? Ko gero, negalėtų tapti dėl to, kad jinai yra teisės ir teisėkūros komiteto pirmininkė, kuris tai. Yra labai ir labai na, sudėtingas komitetas. Ir tai kažkas iš pavaduotojų turbūt. Arba greičiausiai, kad Jonas Jarutis. Aš taip manyčiau, kad šiai dienai stipriausias kandidatas. Jis rytoj turėtų kandidatas. Būti šitoj studijoje, tai mes su juo apie tai ir pakalbėsim. Beveik pusvalandį šnekamės. Įdomiai jūsų politinė ateitis ir jūsų, reiškia, planai ir taip pat krikdemiškos partijos kūrimas šitam kontekste. Jūs tame esate? Kur Dagys, kur Sinica, kur Radžvilas, esate tame procese? Aš bendrauju tiek su ponu Radžvila, tiek su ponu Sinica, tiek ir su ponu Dagiu, bet vadinkim vėlgi tas kūrimo, vadinkim modelis, tos politinės jėgos, kaip jinai yra kuriama dabar, leidžia teikti, kad tikrai tos politinės jėgos laukia labai sudėtinga politinė ateitis. Kodėl? Visų pirma, dėl to, kad tam, kad sukurti politinę partiją, naują politinę partiją, ar, sakykime, kažkokios tai jau krikdemiškos mažos partijos pagrindų partiją, kad jinai galėtų dalyvauti Seimo rinkimuose, reikalingos stabilios finansinės lėšos. Tų tokių lėšų, bent jau mano žiniom, ta politinė jėga neturi. Ir kitas dalykas yra probleminis, kad bent jau na, iš jos kol kas yra pasirodęs kaip ir kvietimas visiems, bet kartu nėra aišku, kas imtųsi, vadinkim, tos lyderystės. Tarsi buvo pasirodę, kad galbūt tai būtų Rokas Masiulis, galbūt... Gal turi žinių apie jo ketinimus. Sakykime, kažkuris kitas politinis lyderis. Jis tai... nekrypsta tenai, nes Dagys nepaneigė, Sinica nepaneigė. Yra kažkas, ne, nu, kol kas prezidento Gitano Nausėdos paskutinis pasisakymas leidžia teikti, kad jis bendravo su Roku Masiuliu ir tarsi nėra jo sprendimo, ar jisai bus versle, ar jisai bus politikoje. Tai aš manau, kad čia priklausys viskas nuo vėlgi konkurso rezultatų. Jeigu konkursas bus laimėtas jam vadovauti Klaipėdos naftoje, tai jisai pasirinks verslą ir tada jo toj politinėje jėgoje nebus. Jūs, Mindaugai, pats vis tiek iki Seimo rinkimų jau praktiškai metai, ne? Jau spalio mėnesį rinkimai kitais metais. Kaip jūs save matote ateitį? Su kuria jėga? Kursite savo? Gavote rinkimuose beveik 40 tūkstančių balsų. Tai ne taip mažai, tai yra tam tikras kapitalas.
kur jūs jį investuosite? Šiai dienai tikrai yra daug derybinių procesų, kurie juda lygiai grečiai. Šiek tiek galite atskleisti? Ne, iš tikrųjų labai kažką papasakot ar atskleisti negalėčiau, tiesiog yra bendraujama, kaip ir vat, minėjau, su ta krikdemiška jėga buvo bendravimo, bet man labai daug klaustukų ir neatsakytų klausimų. Bet jūs dar neužvėrės tų vartų, ar ne? Be abejonės, daug tikėtina, kad jūs ten galim pamatyti. Daug siūlymų ir minčių buvo, vadinkim, dėl to, kad mano vis tiek stipriausia pozicija yra Kauno regione, ne tik tai nacionaliniu mastu, be abejonės dar Žemaitijoje, kur to įdirbio ir Prienų krašte, kur yra daugiau, vadinkim, mano tie darbo laukai. Vienmandatį Kaune, bet vis tiek, tik Kauno regionas, aš buvau už jį, už visą tiek Kauno miestą, tiek Kauno rajoną, buvau atsakingas kaip vadovas rinkimų. Gerai, tai jūs tikrai Kaune. Esat vertingas, kaip sakoma, šiai dienai, bet kuriai partijai, tai aš galvoju, savo kursite? Savo kurių Rytojaus Lietuva judėjimą, jį yra kviečiami žmonės, bet aš esu visiškai tikras šiai dienai iš to, ką aš matau, kad aš neturiu pakankamai finansinių ir struktūrinių išteklių, kad tas judėjimas taptų politinę partiją. Kiek tai, dabar žmonių ten? Mes prie kažko jungsimės. Kiek ten žmonių? Ten apie 500-600 žmonių yra šiai dienai. Šia tam tikras kapitalas iš prezidento rinkimų jūsų, ar ne? Taip, taip. Ir iš kitų veiklų, kurias taip, dabar ką tik minėjote. Jozaičio judėjimas ir Jozaičio aplink jį, Jozaičio ten judėjimas, taipogi, reiškia, aš turėjau kaip ir kvietimą lygiai gretų dėl jungimos į tą frakciją, taip pat jungimos į tą politinę naują partiją. Su jūsų to judėjimo, nes jūs jau taip, turite 500-600 žmonių, ar ne? Plus taip, jūsų taip, tam tikras įdirbis. Taip, taip, tai šitoj vietoj buvo, reiškia, iškart pasakyta, kad na, ponas Jozaitis bus tas pirmas numeris toj politinėje jėgoje, kad jinai bus kuriama tvarkos ir teisingumo pagrindu, bet aš matau didžiu Džiulius vidinius karus, tai yra trečdalis skyrių stiprių su žmonėmis išėjo su ponu Paksu. Vėlgi dabar vidinis karas tarp dabartinio partijos pirmininko Žemaitaičio ir Kamblevičiaus. Ir dabar šiai dienai dar įsijungia Jozaitis į visą tą politinį lauką. Tai va tam visam vėlgi vidiniam kare mane verčia į tą situaciją vėlgi žiūrėti labai kaip jaunam politikui atsargiai rezervuotai. Nes kada vyksta vidinis karas, tada iš karto yra labai daug na, tokio taškymosi purvais, polimo nepagristo, nes kažkuri pusė būna nepatenkinta. Yes. Tai norėtųsi ateiti tokią politinę jėgą, kuri yra stabili. Jūs tokią matote dabar? Kuri yra stabili bent jau. Matote dabar tokią, vat, kur jūs norėtumėte ateiti? Na, šiai dienai ieškau sprendimo ir, sakykime, tų sprendimų man yra siūlymų visokių, vat, sakykime, kad ir ta pati pono Puteikio centro partija, jie deklaruoja, kad nori atsinaujinti, nori keistis, bet vėlgi yra tam tikra problema lyderystės tos pačios, taip? Ponas Puteikis per prezidento rinkimus tikrai tą, vadinkim, vektorių lyderystės labai stipriai pametė, nes jisai tai su ponu Guoga ir liberalų vertybėmis. Galų galiais pasitraukė iš rinkimų tai, kovos. Tai pasitraukė iš rinkimų kovos. Agituodamas už du kandidatus. Taip, o ponas Kernelį, jisai tada, kada būtent tą bendradarbiavimą vykdė su manimi, labai aktyviai kritikavo ir ragino mane, kuo aktyviau kritikuoti. Galų galia grįžo į valstiečių frakciją. Tai va, tai tas tai čia nuoseklumos toka iš tikrųjų vėlgi labai kelia daug abejonių. Ir to tokio vieno šiai dienai geriausio sprendimo arba to recepto dar nėra, bet aš tikiuosi, kad per artimiausią kokį mėnesį, pusantrą tas sprendimas gims. Aš pakartosiu klausimą, ar jūs matot išveikiančių politinių jėgų jėga, kurioje norėtumėt būti, taip trumpai ir aiškiai. Iš tikrųjų vertinu, kaip, sakykime, tas jėgas, kuriuose negaliu būti. Gal taip, naujieji liberalai. Galiu pasakyti tose, kuriuose tikrai nebūsiu ir negaliu būti. Kur tikrai nebūsiu? Tai tikrai nebūsiu liberalų sąjūdyje, dėl to, kad aiškiai, ideologiškai tiek su Laisvės partija naujaja, jeigu aš dėl ekonominio liberalizmo kai kurių nuostatų kaip jaunas žmogus tikrai sutinku, bet dėl LGBT ir kitų, sakykime, šeimos politikos nuostatų mes esam visiškai priešingose barikadų pusėse. Tai tikrai niekad nebūsiu liberalų, sąjūdžio ar Laisvės partijos narys. Tikrai esam per dideliai takoskiroj, ką parodė ir prezidento rinkimai su konservatorių partija. Tai va tikrai su šiuose politinėse jėgose nebūsiu. Kol Karbauskis su valstiečiais taipogi yra ta pati problema, kad man tikrai labai gaila, bet deja šita politinė jėga dėl lyderio asmeninių savybių ir to didelio ego neišlaikė egzamino valdžia. Galbūt su Pranckiečiu? Jeigu jis vienai kas taip. Žino, kas žino, taip. Arba Skvernelio Pranckiečio galimas tandemas, ar ne? Turbūt apie tai irgi yra kalbama. Be abejonės, tai tiek premjero, ko gero dabar atveju jam svarbiausia yra tiek, vadinkim, sugebėti suderint visas tas, sakykime, iššūkius dėl sveikatos ir jam tikrai svarbiausiai dabar vyriausybės darbas, bet ne naujos politinės jėgos kūrybos. Bet čia gal ir atsakymas, kodėl jūs galimai palaikysite Pranckietį.
per balsavimą poryt. Ko gero... Jūs galbūt siejate tam tikrą politinę ateitį ir su juo, su Skverneliu. Na, Skvernelis jį palaiko. Šitoj vietoj yra jūsų interpretacija, taip, bet be abejonės mano santykiai tiek su premjeru Saulium Skverneliu, tiek su Seimo pirmininku Viktoru Pranckiečiu šiai dienai yra tikrai geri ir darbaimlus, o su kita ta pusė, sakykime, tų jokių santykių šiai dienai net na, minimaliai tų diplomatiškų santykių nėra. Nepaisant to, kad, kaip jūs matot iš balsavimų Seime, aš tikrai visus gerus savo kolegų siūlymus palaikau balsavimuose ir už tai nieko nereikalauju mainai. Ačiū Mindaugui Puidokui, matysime, kaip vystysis įvykiai. Manau, artėjant Seimo rinkimams bus dar daug įvairiausių progų kalbėti dar konkrečiau, negu kalbėjom šiandien. Ačiū žiūrėjusiems, šią laidą galite matyti Alfa LT bei Alfa LT Facebook'e ir YouTube'o kanale. Iki kitų susitikimų.